Turime Coltą garaže. Čia kažkoks, atrodo, tais GTI modelis ar panašiai. Man atrodo, 2 litrai ar koks šitas varikliukas. Kažkiek virš 100 kW, tai visai smagiai turėtų važiuoti. Visai įdomus toks modeliukas, vasėdynės prilaikančios. Kelsim į viršų, žiūrėsim, ko čia jam trūksta, nes čia toks biškiai neaiškus jisai variantas. Kažkoks tai lyg tai buvo tvarkytas, dažytas čia, nes matos originaliai kažkokia kitokia spalva buvo. Visokių dalių ten, suportus stabdžių ten jie nuimti, tai perinkinėjau man dėdus aną dieną. Bakas išimtas atrodo irgi, tai žodžiu. Pažiūrėsim, ko čia jam trūksta, bandysim kažkaip paleisti ant kelio. Nebuvom dar nieko čia užkūrę, aišku, irgi. Tai įdomu, kaip jis čia dirba, nedirba. Pasikelsim, pažiūrėsim dabar, kas apačioje. Susižiūrėjom koltuko važiuoklę. Na, tai prieki šarnyrių, kai kliba, taip jau normaliai. Tada žarnelės biškiai patrūkinėja. Tepalos lėgio davikliukas. Kažkas čia nulūžė, turbūt šitas laidas turėtų čia jungtis. Maža problema. Išmetimas. Kiauras, čia va akivaizdžiai, gali būti aišku ir daugiau, čia šiaip kažkaip keistai plonas jisai, vis tiek ten, neatsimenu, kiek 100 kW turi, bet ten apie 100 ar virš. Reiks sustabdžius dar pažiūrėti, nes ten reikėjo paspardyti normaliai, kad eitų stumt. Šiaip aišku, čia išmetimas tai toks įdomus visas, kažkoks tai neaiškus ir biškiai ne vietoj stovintis. Nu, bet čia jau man tai daug bus sprendimas, ar šiandien norės daryti normaliai, ar taip tik tai drožt kaip yra. Išsėmė baką dar, už tai, kad man nelabai patiko čia reikalai kaip yra. Tiesiog irgi tartina, nu matosi, kad čia buvo kaip ir keista, kiek supratau, keistas bakas čia. Ir perdaryti čia vat paėmimo ar grįžtamo, nežinau, čia žanelį. Panašu, kad įdėta nuo kažkokio ten dujų balionų ar angliarūkšties. Greičiausia dėl to, kad vamzdelis buvo prirūdėjęs, bet mes, manau, sumėsim tiesiog naujus juos nuo to galo arba net gal ne vamzdelis, iš tikrųjų žanelės tiesiog sudėsim. Nuo pat šičia iki šičia, nes čia tas vienas paliktas grįžtamas dar originalus, kuris turbūt nepratrūkęs, bet žodžiu, vis tiek čia reiktų, manau, sumės normaliai padaryti. Ir kitas dalykas svarbiausiai, tai turbūt tas, kad sirbliukas miręs yra, ką tik patikrinom. Tai irgi išsiimsim, pažiūrėsim, ką čia rasim. Rakaliuoti dalykai, čia irgi aišku, tai vat net kvėpuoja judinant, tai čia jau faktas, kad benzą leis šitoj vietoj. Taigi, susidėjom baką, kitą įdėjom ten buvo, kur pridėtas centras, tai ten mums dalį nesupuvę, šiaip jisai toks papuvęs, tikėkime jis neleis. Įpilėm 20 litrų benzils, pažiūrim, ar yra tepaliaus. Tepaliaus yra, biški toks jodas, bet yra. Tai jo, bandom įsivaryti, užsikurt, nu pirmiau užsikurt turbūt. Ir pažiūrėsim, kumą įsimetėm, nereiks čia man stumdyti. Stabdžių nėra, bet bandysim be stabdžių kaip nors išgyvent. Lemputė dega viena. Gerai, laisvas bėgis. Aišku, siurbliuką reiks užpumpuot, kad davarytų kurą. Jisai gaila, kad nuo degimo neveikia. Tai reiks, aiškiai, starterį biškį pasukiot. O, turim gyvybę. Kažkaip jis čia toks turėtų geriau kurtis. Oho. Ką turim? Čia gal kokius žvaklaidžiai sumaišyti. Na, jau galvojau, šito kamštuko tikrai nebus, bet išgyvenu. Biškį nusėdo kamerą, bet čia dar kelis kart pasukiojau ir tada kažkas pokštelėjo ir trykštelėjo po kapotu. Pasirodo, kuro žarneliai kažkokia labai patikimai padaryta. Ai, čia planet hamuto nėra. Supratau. Gerai. Nu žodžiu, tikiuosi, kad čia jos gerai pajungtos bent jau, nesumaišyti ten niekas. Užmesim hamutą, pabandysim dar kartą pakurt. Bet žodžiu, čia jau reiks turbūt iškart varyti į vidų. Ir žiūrėt, ar čia nėra dar kažko prigrybauti. Gerai. Sufiksinom. Jeigu galima taip pavadinti, bet ten reiks perdaryti normaliai. Nes, žodžiu, visą manį iškyra. Taip važinė tikrai būtų žiauriai pavojinga ir galima būtų greitai mirti, jeigu ten nušautų važiuojant, kai karšta viskas. Nagi, pavaryk. Po
porą žvakių buvo susikęs pirmą, antrą, tai žodžiu užpiltos, reiškia kuro duoda, tai čia arba užpylė tiesiog ir dėl to, tai dabar, žodžiu, pabandžiau uždeginti tiesiog tas dvi, tai tais dviem tai gal turėtų jau griebt, tiesiog pažiūrim, kas čia vyks, gal kažkas vyks. Ups. Nagi, vienu cilindru nėra taip lengva dirbti. Aš tikiu. Prisijunkit kas nors dar. Kas čia dabar, blem? Prisijunkit, taigi ar gaila, ar sunku. Vienam padėk. Vienas dirba, supranti. Nu, bandom kelt. Ne, miri. Nu, problema. Vienam pažiūrėti bent jau, kuris čia dirba. Kažkuris šiltas turėtų būti. Antras. Antras dirba. Aišku, kiti nedirba. Pirmas. Ne, pirmas turbūt nedirbs, bet antras tikrai dirba. Tai kas čia dabar darosi? Kodėl kiti nedirba? Nu, pažiūrim, ar prisijungs trečias. Ai, palauk, čia nuo čia skaičiuosi. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Tai trečias dirbo. Ar antras prisijungs? Antrą iškaitinom. Kitus tingėjau. Ir kiti prasibirvins, jeigu išeis užkelt apsukas bent jau ties 2000. Bandom. Du turim, eina, žoliapjovė. O, dar vieną turim. Ir, visus turim. Viskas. Turim visus. Dar radom, kad čia per viršų per varžtą leidžia. Čia droselis dar neprisuktas irgi, nežinau, čia kažkas buvo priedų prisukta, ar kas čia kažkaip įdomiai. Gal rasim detalių dėžiai kažką tai. Eikime prie tolesnių reikalų, tai turime koltų įstabdžius, naujų stabdžių diskai, EGT, patys pigiausi, bet veikia to labiau galas, tai čia nėra didelės prasmės kažkokų tai brangių dėti. Tai žodžiu, suportai perrengti, kaladėlis irgi pigiausios, kilt. Putės radom dar dalių ten pridėtų, kur dėžiai buvo. Tai spėjo šitą kartu prie droselio suksis ir tie varžtai gausis jau neper ilgi. Nežinau, kodėl nebuvo uždėta iš karto. Čia dar viena kilputė kažkur kitoje vietoje turbūt irgi užmesim. Čia dar visai neblogas toksai modas. Panašu, kad čia pjautos piroklis buvo. Jo, pjautos. Tada turbūt buvo biški per daug dropo ir įdėjo gumas. Dėja, nesudėjom čia šiandien stabdžių nieko, mes už tai, kad vėlgi pasirodė, kad diskai netokie. Pasirodo, kad pagal tą kodą originalų išmeta du variantus, nors taip neturėtų būti. Nu žodžiu, kažkas sugrybavė, dabar jau tikrai užsakėm iš trečio karto diskus tuos, kurie tiks. Tai jie bus ten už kelių dienų. Ir dar apsižiūrėjau, kad kaladėlių skardelių irgi nebuvo ten, bent jau neradau, kurios yra, kad nesitabalotų ir nebarškėtų kaladėlis. Tai ir tas užsakėm. Tada čia variklio skyriui biškį šlangonus čia tvarkym, uždėjau šitą kronšteiniuką. Nu ir ką, nežinau, pabandysim gal užkurt, pakūrent, pabirbint, pašildyt, pažiūrėt kaip čia kas. Tepalas visgi nėra toksai žiaurus jau kaip ten man pasirodė. Tai žodžiu, dar pašildyti tikrai galima. Na ką, sudėjome gale stabdžius, čia viskas gale susidėjo. Ir eisim į priekį dabar. Priekį biškį strigo ten suportai kažkurioje pusėje. Tai žodžiu, šitą išsardėm irgi pasižiūrėjom, kreipiančios biškį apatiniai strigo, ten išmankštinom, sutepėm viską, ledas dabar vaikščioje, tai liko tik tai anos pusės priekinis ratas, dar irgi pažiūrėt ten suportus kaip kas. Tai priekį žodžiu perinkom suportus, norinom ir galą pradėjau morint, bet pasirodo, kad čia nupuvėjom sdelį, tai tiesiog čia nukirpau užglušinau dabar, kad bent būtų priekiniai stabdžiai, nes šiandien spėjau, nespėsiu pabaigti. Čia dar blamba eina du vamsdeliai nuo pat priekio iki galo, nes kiek suprantu, čia kažkokia antipraslydimo sistema dar yra turbūt reta, nes keista, kad tokių metų yra. Žodžiu, tai
Ilgiausiai vamsdelį eina iki čia to krano vadinamo, kuris neaišku ar veikia ar neveikia, bet žodžiu, vienas būdas sužinoti, reiks vamsdelius pradžiai pakeisti, nes o čia viskas keura leidžia per visur, čia nežinau, dvi ar trys vietos yra, kur tiesiog leido. Tai sudėjom naujus stabdžių vamsdelius visur išrangim, man tada suvirino išmetimą, dabar kaip naujas dabar. Ir norinsim stabdžius, čia tikėkimės viskas veiks. Čia kas nežinos, tai atrodo, kad šita guma pakabinta, ne, iš šono, pažiūrėjau. Atrodo idealu, bet iš tikrųjų čia tik imitacija. Čia tik imitacija, nu tai šiais laikais populiaru ir... Laikinai, techo. Vynoginiai. Yra dabar tokia problemėlė čia su tuo varikliu, tai kaip sakiau, dėl tų purkštukų aš abejoju, bet dabar galvoju, kad greičiausiai ne purkštukose bus problema, o srauto matuoklyje. Žinai, čia tokia labai įdomi makaraibas, žodžiu. Esmė, kad ją išsitraukęs, norėjau išplaut, bet žiūriu, kad nelabai čia yra ką plausiu, viskas švaru. Ir dar radau, kad čia yra toksai... Panašu, kad kažkas pamodinta, nes čia va lyg tai kažkas nulaužta, lyg kažkaip keistai. Tai susiradau tiesiog Google'iai, kaip atrodo tą srauto matuoklį, pagal būtent šitą matuoklės kodą. Ir radau, kad čia biškai kai ko trūksta, arba buvo čia kažkas modinta. Smėk, kad šita viena skylė turi būti uždara, o čia jeigu žiūrint taip. O kita skylė turi būti atvira ir nežinau, ar ten jinai pilnai atvira ar ne, nu, bet esmė, kad viena tikrai turi būti pilnai uždara. Ir ką tai reiškia, tai čia per šitus vadinu šitas angas, tai čia išeina tiesiog oras neapskaičiuotas ir gaunasi, kad kažkuri dalis praeina apskaičiuota, o kita neapskaičiuota ir taip gaunasi tokia kaip kalibracija. Tai jeigu vieną uždengiam, tada praeina oro daugiau per pačią matuoklę. Ir tada variklio kompas mato, kad daugiau oro praėjo ir duoda daugiau kurų. Tai jeigu čia taip yra, kaip čia aš dabar žiūriu, kas panašu, kad čia taip ir yra, tai tada šitą uždengus ir galbūt dar šitą reik sumažinti, bet gal ir ne. Nu, čia vat sunku pasakyti, ar čia ta skylė pilna jį atidaryta viena ar ne. Tai žodžiu, bet kokiu atveju vieną uždengus turėtų jau pasitaisyti ir gazuotis, nes dabar gazo normaliai nepriima. Ir užsikuria taip keistai, lyg užsikuria ir paskui užgesta, aš antro kartą užsikuria kaip ir normaliai. Užkišau laikinai vieną tą skylę, tiesiog su ten kamštuku tokiu. Žiūrim, kas čia bus. Nu, to prasme, šimtą kartą geriau. Gal netgi viskas ir gerai. Pabandom atkimš dabar tą kamštuką ir pamatysit, kaip skiriasi. Na ir išėmus kamštuką, tai va, kas yra. Pakonsultavo toksai vienas mūsų Mitsubishi guru. Ir išsiaiškinom, kad čia panašu purkštukai įdėti yra 182 cc per minutę. O čia kur tie yra kiti pridėti, nu tiksliau vieni iš tų, kur tinka fiškiai, yra 240 cc. Tai šitai gan nemažai didesni yra. Ir ši čia turėtų būti 100, tiksliau ir 200 kažkiek tai cc. Tai arba šitie, arba gal šitie biški per dideli, nu bet esmė, kad tie yra kaip ir per maži šitam varikliui. Ir tai paaiškina, kodėl mes ten turėjom modinti tą srauto matuoklę, nes pasirodo šitą patį srauto matuoklį, kaip ir tokia pati būna, ten 1.6, ten žemesnės, ar 1.4 gal. Nu, esmė, kad būna mažesnės kubatūros su ta užglušinta anga, nu, turbūt, kad kompas matytų tiesiog, kad daugiau oro patraukia. O šitų galingesnių būna atglušinta, tai reiškia, reiks pašalinti tą mūsų modą, sudėti šitus purkštukus ir tada turėtų būti viskas kaip priklauso. Nes dabar kaip ir važiuoja viskas ok, bet kartais išmeta čeką. Aišku, ten faktas, kad jeigu purkštukai netokie ir su tuo modu, tai čia nebus tikrai niekad idealu. Bet aš čia pažiūrėjau dar į vidų to purkštuko, ką
kad ten matosi lygtais tam filtriuke šiukliu visokių, tai nežinau, bandysim išimti filtriukus, pravalyti ir panašiai kažką tai, nes čia, nu, ten kaip bakas buvo visko brudo pilnas ir ten viskas parėjo, tai nieko nustabaus, kad čia pravarė tų visokių šūdų. Ir aišku, filtras irgi turbūt 100 metų buvo nekeistas, gal ten prakiūręs. Nu, esmė tame, kad reiks sudėti purkštukus, kokie priklauso, ir tada turėtų jisai jau gal važiuoti normaliai. Latvigadis Vanovas, Justė Stranger in the dust. Ką čia darai toj dėžiai? Dėžiai dažai? Dėžiai.